Trijose minutėse iki kino įvairų žmonės pasakos apie filmus, rodomus elito kine. Tai Aurimai, noriu paklausti tave apie kiną apskritai. Kinas vertė valdžias, kinas liaupsino jas, o kokie filmai tau asmeniškai labiausiai patinka? Autobiografiniai, istoriniai, kariniai, dar kokie nors? O tiesą sakant, pradėjom nuo labai gerų dalykų. Kinas yra 20-ojo amžiaus istorijos dalis. Jis fiksuoja istoriją, jis padeda mums ją pasakoti, jisai ją kuria. Tai aš kaip istorikas iš tiesų esu įsimylėjęs kiną vien todėl, kad tai yra tas pasakojimo apie mūsų šiandieną būdas, kuris yra kasdien šalia mūsų ir jis visą laiką suranda naujus būdus, kaip mums įtaigiai papasakoti įstabias istorijas. Ir man svarbiausia, atėjus į kino filmą, patirti nuostabą. Ir aš galiu prisiminti, kokią nuostabą patyriau 99-ųjų gruodžio mėnesį, žiūrėdamas Vačiovskių filmą Matrica ir išėjau kaip šlapių maišų per galvą daužtas ir labai ilgai galvojau, ką tas filmas manyje sujudino. Lygiai taip pat aš galiu prisiminti savo įspūdį patirtą, žiūrint Aleksejaus Germano vyresniojo filmą Sunku būti dievu apie Arkanaro planetą ir joje gyvenančią tokią paralelinę viduramžių civilizaciją. Vėl labai sunku pasakyti, kas tame sunkiame pasakojime užkabina, tačiau aš tas 3,5 valandos jaučiuosi lyg skęsdamas tame kino pasakojime. Tai aš galbūt negaliu atsakyti labai intelektualiai, tiksliai įvardindamas, kas man kokiu metu suveikia, tačiau aš tai pajuntu emociškai. Ir pirmiausia savo pasakau, tai geras filmas, jis mane užkabino, o jau po to sukuriu teoriją. Jeigu turiu laiko, jeigu jisai vis mane verčia grįžti ir grįžti, tai nuo kokios nors subtilios meilės istorijos iki Vačiovskių pasakojimo apie robotus, kurie pavergia žmoniją. Bet kinas gal tuo ir geras, kad jisai gali būti toks įvairus. Kaip tu žvelgiai į tokio dalyko, kaip 3 minutės iki kino atsiradimą, gairės? Aš nudžiugau, kai sužinojau, kad atsiranda tokia nauja rubrika arba laida ir labai lengva paaiškinti, kodėl mano reakcija buvo tokia. Aš tikiu, kad, tiesą sakant, aš netikiu, aš žinau, visko pasaulyje yra per daug. Yra per daug filmų, per daug knygų, per daug teatrų, spektaklių rodomų mums ir mes kažkaip turim atsirinkti. Labai gerai, kai egzistuoja žmonės, kurie gali mums patarti, pasidalinti savo patirtimis, parekomenduoti, atkreipti dėmesį į kažką. Elito kinas visą laiką buvo tas dalykas, į ką aš, jeigu tik tai galėdavau, įsikibdavau ir žiūrėdavau tuos filmus. Gaila, kad jie dažniausiai būdavo rodomi labai vėlai vakare, bet dabar kai kas keičiasi, mes galim priderinti televizijos ritmą prie savo ritmo ir jeigu kinas, konkretus kinas yra palydimas jį mačiusio, galbūt netgi pamilusio žmogaus įvadinių žodžių, tai yra pats geriausias dalykas, pati geriausia dovana.